Sveikinuosi su jumis iš Kauno oro uosto ir aš išskrendu į Bulgariją, o jeigu tiksliau, tai į Burgasą. Na štai ir Burgasas. Labai įdomi kelionė buvo. Einam į autobusą tada? Reikia. Pavešmas. Koks jūsų vardas, kad žinot? Liudmila. Liudmila, mano Tomas. Su Liudmila kartu atskridom ir dabar jinai man parodys, kaip davažiuoti iš oro uosto iki miesto centro. Sarafovo į Burgasą. Į Burgaso centrą. Va čia va perėja yra. Aha. Va taip pat pereini, išeini iš čia ir vis kairiau, į kur viadukas. Aha. Reikia net po to viaduko. Čia gana taip painava tokia. O lėktuvų kažkoks muziejus dar yra? Vasko. Zis bas tuze Burgas. Šitas sustojimas. Jūs galite čia stot laukti, bet čia ne priemestinis autobusas. Vina Burgas žiūrėti, da? Da. O, 15-tai autobus? Da. Dės, 15-tai, da? A, karasuotas. Stoji dva lieva, da? Dini 50. A, dini 50. Konečno, iki galo. O, gerai. Viskas, laimingai. Ačiū jums. Ačiū labai. Reiškia Tomas. Tomas Ambro. Jo. Ambro. Nu, vot vam. Pridajot. 15, da? Pridajot. 15 numer, da. Da, vot, da samo kancai. Atvažiavau į miesto centrą, kainuoja tiek pusantro levo autobuso atvažiuoti, o atstumas tikrai nemažas, tas pas maždaug kas iš Karmėlavos iki Kauno. Tokį bilietėlį davė. Yra ir konduktorė dar autobuse, kas jau Lietuvoje seniai pamirštas dalykas. Dabar aš susirasiu savo viešbutį, kažkur čia centre prie jūros visai netoli apsistosiu ir tada eisiu prie jūros. Norisi jau šiandien pamatyti juodąją jūrą, labai seniai buvęs aš prie jos, labai seniai. 30 metų atgal, kai vaikas buvau. Štai šis viešbutis Bulair. Gana pigus, apie 50 levų kažkur. Restaurant. Aš dar neturiu įsikeitęs pinigų, tai nežinau, ar galėsiu čia kortelę atsiskaityti. Aha. Įėjimas iš kitos pusės, gerai. Einu ieškoti įėjimo. Gerai, gavau raktą. Toks visai nieko viešbutis yra. Štai toks ekonominis kambarys. Tuoj parodysiu. Taip, šviesa nedega, kol šito neįdedėme. Čia reikia dėti. O, dabar šviesa užsidegė. Na va, apsiprausti yra kur. Ir dviejų lovų kambarys, langas į gatvę, įsimėtau daiktus ir varau link jūros. Štai aš ir prie jūros, bet oras labai blogas, staiga va, ką tik švietė saulė, o dabar pradėjo lyti lietus ir nenusimato, kad kažkas pasikeis, todėl vis tiek norėjau ateiti, jau į parduotuvę apsipirkau, nusipirkau būtiniausių dalykų, ko man reikia. Ir galvoju, ateisiu prie jūros, norėjau pažvelgti, pasilgęs esu. Čia toks kaip uostas, o rytoj nueisiu iki pležo, šiandien jau nebevaikščiosiu, nes matosi labai tamsus debesis, tai greičiausia, kad nieko gero lauk nereikia. Eisiu į viešbutį ir lauksiu rydinos. Šiaip ar taip jau vakaras, ši diena tokia daugiau atvykimui tik skirta.
O rytoj jau prasidės, viskas prasidės, turas po Bulgariją. Į Burgasą aš tik tais atskridau, nes lėktuvas skrenda būtent į Burgasą arba į Varną. Man patogiau buvo į Burgasą skristi. Daug turiu planų po Bulgariją, daug kur nuvažiuoti, daug ką pamatyti. Iš Bulgarijos važiuosiu į Rumuniją. Ir taip per visas šalis, pakol pasieksiu Kauną, pakol grįšiu į Lietuvą. Aš labai pasiilgęs kelionių. Labai pasilgė šito tokio trankymosi po visur. Štai eini, tokia gražia alėja, ta alėja kaip Kaune, Laisvės alėja, kokia būtų miesto centras. Eini ir prieini, Alioša su automatu, kuris yra štai tas Alioša. Ir šis paminklas yra skirtas rusų kariui, kuris išvadavo Bulgariją nuo nacizmo. Pačia gražiausiai miesto vietoj štai tokie. Visur automatai ir karas. Čia jau vokiečiai. Griūnantys o rusų kariai štai puolantys vokiečius. Bet svarbiausia, įdomiausia tai, kad tai, kas prieštarauja visiškai rusų propagandai, tai besibučiuojantys kareiviai. Kiek laiko dar bus tokių paminklų kariais automatais? Kada jie išnyks nuo žemės paviršius. Tai stabai yra. Priejau Juodąją jūrą. Labai iš tikrųjų Burgase daug tokių alėjų, kaip panašiai kaip Palangoje būtų Basanavičiaus gatvė, tai Burgase yra kelios tokios gatvės. Tai koks vaizdas. Reikės būtinai nueiti pasivaikščioti paplūdimiu. Yra tiltas, tai panašiai kaip ir Palangos tiltas. Tai gal trumpesnis, pažiūrėkit koks grožis, va didžiausias grožis. Sėdi ir mėgavasi jūrą. Štai kas moka gyventi ir džiaugtis gyvenimu. Mėgausi vaizdu, neįtikėtina. Būtinai reikia nueiti ant to tilto. Jau įprastas dalykas, jeigu aš tai darau Lietuvoje, tai noriu padaryti ir čia Burgase. Ką, gaila, dar ne sezonas. Orai šalti, nors balandžio 19 šiandien. Bet orai tas pats, kas Lietuvoje. Jau tokie geresni orai nuo gegužės mėnesio prasidės. Bet aš jau neiškinčiau laukti dar mėnesį, norėjau kažkur važiuoti, pakeliauti. Neatvažiavau degytis ir būt paplūdimi, bet noriu pažinti šalį, po ją pavažinėti. Tai būtent mano tikslas toks yra, bet tuo pačiu neatsisakau aplankyti ir pasižiūrėti į šią nuostabią jūrą. Ant tilto dar yra toks užlipimas. Pasižiūrėti jūrą iš aukščiau. Gana taip įdomiai tikrai padaryta. Ne tik tiltas, bet dar ir žvalgos bokštelis. Visai, visai faina. O, ir kėdės yra. Galima sėdėti. Gražiu oru sau sėdi ir mėgaujasi. Štai. Kėdės. Ir vaizdas į miesto pusę. Ką reiškia laisvė?
laisvė keliauti kur nori, priimti sprendimus, kai niekas jų nevaržo. Tokia laisvė mane daro laimingą. Tokios akimirkos visada skatina eiti į priekį, gyventi ir nesustoti, džiaugtis gyvenimu, būti pozityviam. Na, aš dabar pasimėgausiu šiuo tuščiu paplūdimiu. Nėra žmonių, nėra poilsiautojų, bet esu aš čia ir aš dėl to tikrai džiaugiuosi. O, bangas, kad man neapsemtų mano batų. Viskai toliau eisiu, nes paskui turėsiu šlapiom kojom vaikščiu. Na, Burgasas ruošiasi. Štai kala barus medinius. Po mėnesio čia bus daug žmonių šiame paplūdimyje. Pakankamai ilga tokia krantinė palei jūrą. Šiltu oru tikrai smagu pasivaikščioti. Tai kokie buvo padaryti smėlio meno kūriniai, bet lietus, žiema, viskas sugriovė. Na ir ilga šita krantinė, iš tikrųjų, jinai tęsiasi toliai iki kitų paplūdimių, netgi štai ten yra dar kiti paplūdimiai. Šiek tiek pereisiu aš ir grįšiu į miestą. Tokie va seni laiptai yra, nuo senų laikų išlikę, neatnaujinti, bet tikrai tokia turi romantika, man šitie visokie seni objektai. Užlipsiu į viršų, pažiūrėsiu, kas yra, turbūt jau čia kelias bus. Taip, pėsčiųjų kelias, toliau va ir katinėlis. Jaunas katinėlis, bijosi dar nepripratęs, o jau čia daug kačių yra, labai daug kačių, tai jau jos nebebijo žmonių. Niekas jau čia neskriaudžia, visi myli tas kates. Toks gražus sodas, tikrai malonu būti tokioj vietoj vasarą, kada karšta tarp šių medžių, tikrai labai labai gražu turėtų būti ir malonu. Suoliukų daug kur yra. Susėdai, štai pasėdi ir stebi jūrą. Gali savo grožėtis vaizdu. Čia štai visur suoliukai ir toks sodas. Kitame video žiūrėkite, kaip aš važiuoju į Varną. Po Bulgariją keliausiu tik tais traukiniais. Juk jums patinka traukiniai, mano kanalas daugiausiai apie traukinius, yra apie kelionę su traukiniais. Ir va, pažiūrėkit, kaip gražiai. Kaip gražiai viskas atrodo. Ir aš jau dabar skubu link traukinių stoties. Po valandos traukinys į Varnos miestą. Tiesa, jau jeigu dažiūrėjote iki dabar, tai nepamirškite paspausti like ir parašyti kokį komentarą. Tai yra svarbiausia. YouTube'as taip prakelia mano video, mane motyvuoja daryti daugiau ir nuvažiuoti vis toliau ir įdomiau.